Eteryje laida 15.15 ir aš jos vedėjas Tadas Grabys. Jau nuo šeštadienio visoje šalyje įvedamas jau antrasis karantinas, taip pat yra fiksuojamas sumažėjusių svečių ir lankytojų skaičius prekybos centruose. Ką tai reiškia šalies ekonominiam finansiniam stabilumui? Ir ką tai reiškia žmonių piniginėms? Apie ir kalbam dieną laidoje su manimi SME Finance vyriausiasis ekonomistas Aleksandras Izgorodinas. Labadiena. Labadiena. Pane Izgorodinai, šiek tiek grįžkime į praeitį, nueinantį valdantį valstiečių valdžią. Jie džiaugiasi ir giriasi, kad puikiai suvaldė ekonominius sviravimus, kurie buvo per pirmąją karantino bangą. Ir sako, dabar palieka šalį naujai valdžiai pakankamai ekonomiškai stabilę. Nors yra žmonių manančių ir tuom abejojančių, ar ne? Kokią situaciją jūs matote kaip ekonomistas, kokia yra ta tikroji Lietuvos finansinė padėtis? Na, jeigu kalbėt apie dabartinę padėtį, ne apie perspektyvas, tai dabartinė padėtis yra tikrai nebloga. Nes mes turime ir antrą ketvirtį, ir tikėtina, kad trečią ketvirtį turėsim vieną geriausių BVP rezultatų Europoje. Jeigu žiūrėti į sektorius, tai turime du sektorius, kurie jau įveikė pirmojo koronaviruso bangą, tai yra pramonė dėl to, kad atsigauna užsienio paklausa, ir mažmeninė prekyba pagrindę dėl teigiamų vartotojų lūkesčių, ten iš jūsų yra labai spūdingas augimas. Taip pat galima pagirti ir darbo rinką, nes rugsėjo mėnesį metinis darbuotojų skaičiaus pokytis, tai yra lyginus su 19 metų rugsėjo mėnesio, buvo lygiai 0%. Tai reiškia, kad darbo rinka užimtumo prasme, jinai yra na, praktiškai sugrįžusi į praeitų metų rudens lygį, kas yra pakankamai gerai. Bet sutinku, kad yra ir tokių na, rizikos signalų. Tai žinoma, kad karantino įvedimas tikrai nepaskatins ekonomikos augimo. Matosi, teisingai jūs minėjote iš Google domenų, kad jau dabar pradėjo mažėti gyventojų srautas į prekybos tinklus, kas nieko gero vidaus paklausė nežada. Nebent mes vėl matysime labai spartų online apsipirkimo augimo, ką mes matėme realiai per pirmą bangą, bet fundamentaliai aišku, kad tai neišgelbės tos vidaus paklausos augimo. Aptarsim tai šias jūsų paminėtas detalės šiek tiek vėliau, bet ar galima kažkaip įvardinti, ar tas antrasis karantinas, ta antroji banga, tarkim, vadinkim ją taip, ji bus šiek tiek lengvesnė ar sunkesnė, lyginant su pirmąja karantino banga, kuri daugam smogė, bet ko gero reikėtų pasidžiaugti, kad mes išvengėme tų masinių bankrotų, apie kuriuos buvo daug kalbama. Na, aš manau, kad bus truputėlį lengvesnė dėl kelių aspektų. Visų pirma, kuo labai skiriasi šitas karantinas ir tas laikotarpis nuo pirmo laikotarpio, yra to, kad tikrai mes matome požymį, kad atsigauna užsienio paklausa. Čia galbūt ypatingai dėmesį skirčiau Kinijai, nes tai yra viena iš kelių didesnių valstybių pasaulyje, kuri sugebėjo išvengti antrosios COVID bangos ir mes matome statistiškai, kad ten labai stipriai sportuoja vidaus paklausa. Tai yra gerai Europai, nes tai reiškia, kad auks Europos eksportas į Kiniją, tai yra gerai Lietuva, nes tai reiškia, kad Europos gamintojų duos daugiau užsakymų mūsų pramonėje. Tai manau, kad eksportuojančios šakos, nepaisant visų vidinių karantino Lietuvoje ir Europoje, manau, kad eksportuojančios šakos pakankamai normaliai išgyvens tą antrą bangą. Dėl vidaus paklausos, ne, čia yra ir pliusų, ir minusų. Šiaip minusas yra tai, kad Lietuvoje vidaus paklausos dinamika labai priklauso nuo gyventojų nuotaikų. Net, pavyzdžiui, mes dabar esame trečioje vietoje pagal gyventojų optimizmą Europoje ir vieni iš lyderių pagal vidaus paklausos augimą. Tai aišku, kad karantinas išgąsdins žmonės ir jie mažiau vartos dėl to, kad bus labiau išsigandę, bus didesnės neapibrieštumas. Tai trumpai kalbant, eksportuojančiom šakom šitas karantinas didelės įtakos neturės, kas yra gerai, bet blogai, kad aišku, jisai paveiks vidaus paklausą. Jūs man paaiškinkit, kaip mums tai pavyko, kad Lietuva yra Europos Sąjungoje viena iš mažiausiai koronaviruso paveiktų šalių. Ką mes padarėme tokio, ko nepadarė kitos šalis, iš kurių ko gero buvo galima tikėtis labai gerų rezultatų ir kokie yra tie kriterijai, kokiais čia buvo viskas matuojama? Iš tikrųjų, atsakymas yra labai paprastas. Mūsų pasisekė su ekonomikos struktūra, nes tiesiog taip jau yra, kad ir Lietuvoje, ir Europoje, ir pasaulyje nuo COVID-o gerokai mažiau nukentėjo pramonė ir gerokai daugiau nukentėjo paslaugas. Tai čia yra du momentai. Visų pirma, pramonė yra didžiausias Lietuvos ekonomikos sektorius ir jos svoris ekonomikoje tik tai didėja. Antras momentas, mes neturime stipraus paslaugų sektoriaus, ypatingai kas liečia viešbučius, restoranus ir aviaciją. Šitų trijų sektorių dalis Lietuvos BVP ir užimtume pas mus yra vienas iš mažesnių Europoje. Tai
tie sektoriai tikrai nukentėjo ir Lietuvoje, bet statistiškai jų svoris ekonomikoje buvo pakankamai mažas. Na ir galbūt trečias momentas, kad mes turėjome tikrai liberalesnį karantiną negu tarkime Italija ir Ispanija, kurios apskritai uždraudė žmonėms normaliai judėti ir normalu, kad jos labiau ir nukentėjo. Tai jeigu būtų buvusi ta prastesnė situacija, tarkim, būtų buvusi to daugiau paslaugų sektoriaus ar ne, tai tada čia taip mes lengvai nebūtumėm išsisukę. Be abejo. Ir jau ir tie turistų srautai, mes ko gero apie milijoną užsienio turistų netekome atvykstančių, bet galėjo būti ir dar daugiau ir ta duobė būtų buvusi dar didesnė. Be jokios abejonės, nes jeigu mes pažiūrėsime į šalis, kurios labiausiai nukentėjo nuo pirmos bangos, tai yra šalis, kurios visos turi labai stiprų paslaugos sektorių, ypatingai tos segmentus, kur aš minėjau, tai yra restoranai, tai yra viešbučiai, tai yra aviacija. Jeigu Lietuva turėtų išvystyti šitą segmentą, tai be jokios abejonės, kad mes nukristume labiau. Ir grįžkime prie tų prekybos centrų sumažėjusių lankytojų srautų. Ir praėjusią savaitę buvo vienos iš avalinės bendrovės Open24 skelbta statistika, kad 80% žmonių yra sumažėjusių prekybos centruose. Ar dėl to reikėtų baimintis ir ar jau dabar galime sakyti, ar yra kažkokios konkrečios ir aiškios kryptis, kurie verslo sektoriai šakos nukentės labiausiai nuo šeštadienio? Bent jau minimum 3 savaitėms uždarius kai kurias veiklas. Taip, kažkiek baimintis reikėtų, nes kaip ir minėjau, Lietuvoje labai didelę įtaką vartojimo turi gyventojų nuotaikai, tai tų nuotaikai nepagerinant, tai bus labiau išsigandę dėl savo, tarkime, dar situacijos perspektyvų ir taip toliau, tai tas tikrai neskatins gyventojų vartojimo. Galbūt paminėčiau tik tai vieną teigiamą aspektą. Jeigu mes žiūrėsime ir oficialią statistiką ir iš statistikos departamento apklausos, tai tarkime rugsėjo mėnesį Lietuvos vartotojai savo esamą finansinę situaciją vertino geriausiai per visus šitos metus, nepaisant visų pirmų ir antrų COVID bangų. Tai žmonės pinigų turi, klausimas tik tai tie, ar jie norės ar nenorės vartoti. Aš visgi galvoju, kad tikriausiai nenorės, bet jeigu valdžia teisingai komunikuos, jeigu tas karantinas nebus pratestas ir jeigu žmonės matys, kad ekonomika netaip stipriai nukrujavo nuo jo, kaip buvo galima tikėtis, tai tada mes pakankamai greitai galime atšokti. Galima taip papunkčiui ten 1, 2, 3 įvardinti jautriausius sektorius? Tai jautriausias sektorius ir šiuo metu ir ateityje bus tekstilė, nes iš mažmeninės prekybos tokių stambesnių segmentų, tai realiai yra vienintelis sektorius, kuris šiuo metu taip ir neatsigavo. Ir priežastis, manau, kad yra žiauriai paprasta. Žmonės dirba iš namų, mažiau lankosi ofisuose, mažiau eina į svečius, tam reikia mažiau keisti drabužius. Tai šitas sektorius tikriausiai bus jautresnis, o kalbant apie sektorius, kurie atsigaus arba aus gerai, tai manau, kad mažmeninė prekyba internetu. Nes mes turėjome balandžio mėnesį virš 60% metinį online apsipirkimo augimą, kai ekonomika buvo uždaryta, po to tos augimus truputėlį sulėtėjo, tai aš manau, kad žmonės tiesiog, kadangi jau yra įpratę pirkti internetu, tikrai jeigu kažko norės įsigyti, nesunkiai tą galės padaryti. Na, kad pirkti internetu, reikia turėti iš ko pirkti. Kaip Jūs mano, žvelgiant į artimiausias prognozes, labiau tikėtis atlyginimų didėjimo, ar labiau tikėtis ir laukti, kad nebūtų pasakyta, atleiskit, jums nebeturim darbo vietos ir jūs papildote bedarbių gretas. Aš manau, kad su atlyginimais yra kaip tik didžiausia rizika, nes ką mes matėme iš pirmos bangos, kad įmonės nebuvo linkusios mažinti darbuotojų skaičius, nes aš kaip ir minėjau, tarkime, jau šiuo metu, rugsėjo mėnesį, mūsų darbo rinko užimtumo kontekstą buvo visiškai atsigavusi. Tai ką tai rodo? Tai rodo, kad įmonės buvo kaip tik labiau linkusios mažinti atlyginimus darbuotojams, bet išlaikyti kiek įmanoma daugiau tų darbo vietų, nes įmonės supranta, kad kitais metais pasaulio ekonomika turėtų atsigauti dėl visų vakcinų ir kitų dalykų, tai tam reikia ruoštis jau dabar. Tai manau, kad užimtumo prasme galbūt didelio streso nebus, bet vat atlyginimų prasme manau, kad kaip tik tai bus tas rodiklis, per kurį darbo rinka labiau nukentės. Jūs ekonomistai ir analitikai, stebintis daugybę diagramų kompiuteriuose, ką Jūs matote, kada būtų galima tikėtis kažkokio tai atsigavimo? Tai yra tik vienintelė sąlyga su vakcinos atsiradimu, ar yra kažkokie kiti dar kriterijai, kurie jau rodo kažką tai? Aš manau, kad kitų metų pirmas ketvirtis bus labai panašus kaip ir ketvirtis šių metų ketvirtis. Ten stebuklų tikrai nereikėtų tikėtis, nes Europos ir tam pati Lietuvos ekonomika dėl karantinų bus tikrai suvaržyta šiek tiek, tai tikrai nesitikėčiau stebuklą. Bet nuo antro kitų metų ketvirčio manau, kad bus geriau. Visų pirma, istoriškai žiūrinti, COVID-as išeina iš Europos vasarą, tai antrą, trečią ketvirtį manau, kad turėtų būti viskas jau gerai viruso kontekste.
Aš taip pat esu optimistas vakcinos kontekste, nes vis daugiau įmonių yra priartėjusios prie galutinių stadijų. Tarkime, ta pati Europos komisija oficialiai komunikuoja, kad tikisi, kad vakcinacija Europai prasidės balandį, o Amerikoje galbūt netgi sausio mėnesį prasidės. Tai jeigu tas bus, tas įtakos turės per du aspektus. Tai yra, žmonės pradės leisti pinigus ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje, nuo to užsisuks Europos pramonė ir eksportas, nuo to užsisuks ir Lietuvos ekonomika. Tai trumpai kalbant, pirmas ketvirtis bus tikrai stresinis, o nuo antro arba trečio ketvirčio, aš manau, kad turėtų ta situacija būti visai gera. Atokvėpis nusimato, smagu. Jau visai dar keletą klausimų. Vienas toksai, prieš pusantrų metų galbūt ir su jumis, ponia Izgorodina, esam kalbėję apie tai, kad visas pasaulis su nerimu laukia naujos krizės. Taip. Ar finansų krizės, ar kažkokios kitos krizės, nes kaip ir tas cikliškumas po 2008 metų krizės, kuomet kas 10 metų turi kartotis, tada jūs vienu balsu visi ekonomistai tai ramino, atsakė, to nebus. Kaip jums atrodo dabar, ar būtent tas užklupęs koronavirusas ir yra ta kas dešimtmetį pasikartojantį krizę, kurią mes praėję galėsime artimiausią dešimtmetį dar gyventi ramiai? Taip, manau, kad tiesiog taip sutapo, kad COVID-as atėjo būtent tada, kai pasaulio ekonomika jau realiai turėjo sulėtėti, nes netgi iki COVID-o 19 metų galėjau aiškiai matėsi, kad pasaulio ekonomika išsikaip, bet aišku, niekas negalvoja, kad eurozonos ekonomika nepris 15%. Mes nebuvom tokie pesimistai. Tai aš manau, kad taip, ta krizė yra būtent ta krizė, kuri atėjo prieš 10 metų. Kas bus toliau? Toliau gali būti kita problema. Gali būti pernelyg spartus pasaulio ir Europos ekonomikos atsigavimas ir tai kelia riziką Lietuvai, nes tas pinigų spausdinimas, kurį dabar daro ir Amerika, ir Europos centrinis bankas, realiai reiškia tik vieną, tai yra auks kainos, kada ekonomika pradės užsisukinėti. Ir antra, kad galima tikėtis ateityje, tarkim, po 5, po 10 metų kažkokių tų burbulų. Tai vienas iš sektorių, kur tikrai galima tikėtis, yra, tarkime, NT sritis. Ir Lietuvai šitoje vietoje reikia elgtis labai išmintingai ir atsargiai, nes mano nuomonė, kitais metais Europa pasidalins į dvi zonas. Tai yra pietus, kur ekonomikos atsigavimas bus labai labai lėtas, ir Baltijos regionas ir Šiaurė, kur ekonomikos atsigavimas bus labai spartus. Ar išmokome elgtis su pinigais, kad susitvarkysime? Ne, neišmokome. Čia ir bus didžiausia rizika ir įmonėms, ir valdžiai, kaip susitvarkyti su visiškai priešinga situacija, kurią turime šiuo metu. Šiuo metu viskas krenta, kitais metais ir ypač 22 metais viskas labai stipriai auks. Vat įmonėms tikrai bus nelengva labai greitai persintuoti nuo milžiniškos krizės iki milžiniško atsigavimo. Aleksandrai, aš jums už laiką skirtą portalui 15 minučių, tai SME Finance vyriausiasis ekonomistas Aleksandras Izgorodinas šiandieną buvo svečias mano laidoje 15.15 ir mes kalbėjome apie tai, kokiagi ekonomika dėl koronaviruso laukia mūsų artimiausių metų. Na, panašu, turime teigiamų ženklų, svarbiausia yra išmokti gerai ir teisingai su jais elgtis. Tiek kol kas, likit kartu ir iki.